Sveiki visi, šiandien esam prie vieno nuostabaus lietuviško ežerėlio ir šiandien, tiksliau šį vakarą ir šią naktį, bandysim čia gaudyti karšius. Tai vat, pasirašėm juodai tą prasme, galite va pasižiūrėti. Palapinė, vieta, dugnynės, vienu žodžiu, bus vaizdų, svarbu žuvies būtų. Ten va tokį pat setupų kolegą įsitaisė. Irgi gaudys vat tam pačiam ežere, tiesiog šoneliau. Šiandien vakare pranešė lietų, bet kaip matėt, turim palapinės, tokias puspalapinės. Tai bandysim sėdėti per naktį, iki pat ryto. Nieko nelaukiam, varam užsitaisinėti pašarų. Tai toks kalnas pašarėlių. Šiandien, kadangi penktanis, jau nieko rimtesnį nebegavom, tai pasiėmėm lorpijo karšinį. Jauką. Tada turim VDE karamelės skonio kvapo, trapę bioaktivatorius truputį į pašarą, skandintų pinkų, grūdų, kanapių. Viską susimaišysim, prasiplausim pinkus, susimakalosim pašarėlę ir pradėsim žvejoti. O žvejausim ant dzikų ir sliekų. Tai va. Nu ką, kimbam į darbą. Jums prireiks vieno štyro, tubertinį tinkliuką šitam visam ūkiui sutvarkyti. Aš dar mėgstu prie žvejybą. Vat kai būna dzikūnai, tai jos tiesiog į šitą tinkliuką įmest. Ir nukratyti visas pjuvenas, nes man jas žiauriai nepatinka. Ir trukdo gaudyti, tai tiesiog, kad būtų gyva mėsa. Ir persidėti vat, į normalią dėžutę, iš kurios negali dzikūnai pabėgti. Ir iš kurios labai patogu paimti. Daug patogiau negu vat, tą parduotuvinę dėžutę uždarinėti ir atidarinėti kiekvieną kartą. Nu va, toks krepšiukas, varom į vandenį ir biškelį paplausim tas pinkas. Super. Viskas, dedam į pašarą. Dedam šitą visą reikalą į pašariuką. Prasimakaluosim, žiūrėsim, kiek šito vandens. Stengiamės dugną atkabinti, kad dugna nebūtų pasilikusių kažkokių neišmaišytų dalelių ar ten kvapų. Nu, toks biškai klyjuojasi. Gerai, dar pabrinks. Nėra taip, kad labai sulypęs toks va biras ledas. Tai va, toks bus pašaras. Matot, daug detalių, kažkokie žirniai, kažkokios pinkos ir panašiai ir panašiai. Viso, leidžiam pabrinkti šitam visam reikalui. O per tą laiką pasiruošim meškerės. Tai va, susirišiu dugninę dar, kadangi naują vietą prasiskanuosim su skanavimo švineliu. Pasižiūrėt, kas čia per dugnas. Tai va, bandam. Lengvas dugnas. Viskas aišku. 8 dzikūnai, tradiciškai. Nesismulkinsiu, startinio šėrimo nedarysiu, nes vis tiek mes čia ilgai žvejosim. Tai vietą įsišers tikrai.
dažniau gal permetinėsiu. Pradžiai kas 5 minutės. Nu, po to žiūrėsim. Kas čia ko. Tai va, toks masalas. Ir pirmyn. Klipsas padarytas. Viskas, statom. Laukim žuvies. Toks masaliukas. Nu ir tokia šeryklą. Nu, toks visai nieko jau puskaršis. Šmakštis keurė. Šveičiu kiek gali. Aukšlės. Aukšlės gal ir kad jums. Nu, šušaras daužo. Niek negali daužyti. Pirmės kokia dydžio vėžys. Tu neįsivaizduoji, tas lietuviškas.
čia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu, tokias raudelės naktį kimba. Dabar yra po 11.05 minutės. Tai jo. Nu ką, ir atgal šveičiam į vandenį. Dikūnus. Permetimas darokas maždaug 10 minučių. Kol kas veikia. Man tai tikrai gerai buvo.
Nu. Nei šalta, nei nieko. Jo, ir nakis ne tokia kaip žiūri labai. Jo, lietučių negalvo, va tie parčiai buvo beprotiškai gražus. Ten penktą rytą, ketvirtą. Jo, rūkas ėjo. Rūkas ėjo, eik tu savo tokia dulksna, atrodo, tuoj čia gal net ir lietaus duos. Įsidienojo, traukiam žuvį, pažiūrėt ką prigaudėm ir šiandien žvejybos šią sesiją baigsim. Tai va, o vakare vėl tikriausiai bus antras dublis. Tai va, einam pažiūrėsim ką prigaudėm. Bet tu galvojau, kad žolę traukiu. Nesipriešinau. Ne, kažkaip. Šitas didžiausias bus bigfishas. Ne. Ne. Ja, būtų tokie pastebėjimai. Na, kybo karšiai antrą nakties, 12 nakties, 7 vakaro. Ant zikūnų, ant boilių bandėm, ant slieko, tai geriausiai, nežinau, ant stogį, ant dziko susigaudė. Nors ir šiukšlės kibo, bet vis tiek pasigavo ir vat karšioko. Aštuonis dėjau ir šveiti kuo talinį tašką. Tai ir vat, pašaras, manau, nu, šiek tiek sudirbo, bet negavom tokio, kokio norėjom. Parduotuviai, nes šiandien kaimo parduotuvė, tai, nu, kaimą tokio miestelio parduotuvė, tai nelabai yra. Plius buvo penktanis, viską išpirkė. Tai dėl to biškelė toks minusiukas, bet šiaip pašas neblogai suveikė. Nu ir ką, vakare bandysim iššokti į antrą dublį. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki. Lietuviškas.